parašė Tomas. Jei gali dabar atvežk marškinėlius, nereikės rytoj vežti. Ir visi paušokų iš lovos atvažiuoja. Nu, visai niekur orelis. Laukiu, kada sutvarkys mikrofoną, bet manau, iki savaitės vidurė dar reikės palaukti. Šiandien sekmadienis, o antradienį važiuojam su Chebryte į žūklę. Tai pasiimsim jau įrangėlę žvejybai ir panašiai. O rytoj dasimušim viską su Armit Civiliams įranga, apranga ir lemoną. Na ir tada tokia kaip ir bazė jau turėsim, daiktų įrangos. Tada jau reikės tiesiog kiekvienam smulkmenom žiūrėtis. Aš manau realu, kad mes sutalpinsim bagažą į tris dėžes, tarkim, tarp 25 ir 30 kg. Jo, nes jeigu imtume bilietus su registruotu bagažu, tai bendroje sumoje turėtume kažkas tik tais link 70 kg. U, biški vėjo. Tai geriau 90 mums būtų. Čia galima palikti atsibėką. Nu va, savaitgaliais tai čia matau kaip tuščia. Darbo dienom tai čia nais hausas. Gerai, einam pas Tomuką su maikutėm. Sutvarkysim visus reikalus, bus ramesnė galva, tikrai. Daniel, woo! My home! I remember this spot. I remember this place. Yeah, I heard your message. Yeah. Before calling you, yeah. That's a good news. I talk about the boat rental. Yeah. With some friends, and they told me I think you will find a boat to rent it. How many person do you want to came here? So we will be four guys with all including equipment, you? Me and three friends. Okay. Yeah. And so. you'll have with you luggage? Yeah, we'll have luggage. Some luggage, so you know, like camping equipment, fishing rods, okay. And yeah, just for 1 week, maybe 10 days. I ask you this because I need to know what kind of boat, how big she will be. yeah, I understand. Yeah. So yeah, we'll be four guys, some equipment, food, water, fishing all equipment, camping, so two supplies. Yeah, so like two tents, I guess, maybe four tents, sleeping bags, mattresses. Yeah, so some stuff. Tiems linkėjimai nuo Adriano. Čianais pasienietis iš Rumunijos, kuris man labai pagelbė kelionį į Dunojaus. Tai dabar jisai mums truputį pagelbės ir šitoj kelioniai, nes jisai turi kontaktų, turi ryšių. Tai padės mums gauti valtį keturiem žmonėm su visa įranga, žvejybai. Tai dabar susiskambinam truputį tokius techninius dalykus apsitarti ir panašiai, tai sakau, palauk, dar rytoj va, pirksim bilietus turbūt ir žinosim tiksliau, kada pas tave būsim, maždaug, bet aš taip įsivaizduoju, kad tarp 3-4 savaičių tiek mums užtruktas įgauti kitų ulšos, tuo pačiu ir aplankant lankytinas vietas, tai dabar su Adrianu dažnai palaikom kontaktą. Susitikom su Matu. Kartą matėmės prieš 3 metus.
Tai va, nedabaigiau, ką šnekėjau dar su Adrianu. Tai kaip tik šnekėjom apie pasus tuos visus, skiepų ir panašiai. Tai sakė, Rumunijoje jokių problemų gauti bet kokį skiepą, kokį tik nori. Vos ne kaip į parduotuvę. Ateini, išsirenki, paskiepė ir viskas. Tai sakė, jeigu norėsi, tai jokių problemų. Su kokiai. Matysim, kaip ten mums gausis, kaip ten situacija, kaip ten tas skiepinimas užsieniečių vyksta, bet taip labai nustebau, sakau, nėra jokio trūkumo ar dar kažkas tokio, ar ten tos registracijos, ne, sako, nieko, tvarai ir pasiskiepiai. Nu va, Rumunija, truputį pažengus labiau negu Lietuva. Susimatysim. Po metų, nu gal anksčiau. Čiau. Čiau. Dabar paskelbiau tą konkursą dėl Vinhofo knygos, eina savo. Visi taip nuoširdžiai rašo, dėl ko norėtų tos knygos ir atrodo visiems norisi padovanoti. Tai prasme, kiekvienam černai žmogui yra su kažkokia visai svarbia priežastim, kodėl jam praverstų tą knygą. Tai turbūt, kad jo reikės šito vlogo linką įmesti į... Yra specialus puslapiukai, kur tada random išrenka atsitiktinai į komentarą, tada ta žmogus laimi nors. Nes taip čia atrinkti norėtųsi tikrai labai daugam iš jūsų padovanotą knygutę. Nu bet, tai manau rytoj šitą padarysim gyvai, nes kol kas dar nėra tiek daug, ta prasme, nemažai komentarų, bet dar tik tais vlogas įkritęs 3 valandėlės 4. Tai dar pasikaups tų jūsų komentarų ir tada rytoj va dieną padarysim tą jau maišyklę ir atrinksim 2 žmonės. Jo, kelionį tai manau pasiskaitinėsiu, tikrai stengsiuosi visą perskaityti. Aš turiu nusimatęs dar maždaug kokias 8-9 knygas, kurias noriu perskaityti, bet nu nesigauna, ta prasme, netrandi to laiko. Aišku, čia tokia kaip ir pasiteisinimai. Tiesiog prioritetai truputį kiti ir tie knygos perskaitimo prioritetai yra truputį žemiau negu kažkokie filmavimo dalykai, kelioniai ir panašiai. Tai tas dalykas, bet kadangi dabar keliausim su jų automobiliais, tai galėsim leisti savo daugiau kilogramų įsidėti tos automobilius, tai knygų šitą būtinai pasimsiu. Beje, šiaip specialiai dar buvau paskambinęs Oboliui, sakau, matau, kad, nu, tarsi, aš turiu 10% nuolaidą, bet matau, kad jau tai knygai jau ir taip yra pas jūs 33% nuolaidėlė. Tai sakau, kaip čia nais veiks tas kodas, neveiks, nes, sakau, esu gavęs tikrai ir piktų komentarų, kad, tipo, aš čia naudojęs tavo nuolaidos kodų, bet kodas neveikia. Nu, tai kartais čia atnais tokia pasitaiko kliurkos. Ar su kažkom tais, bet, nu, tarpsime, greitai techniniai nesklandumai, kuriuos mes sutvarkėm, bet sakau, aš jau iš karto prieš anksto pasiskambinau Oboliui, sakau, kaip čia bus su to nuolaidos kodu. Tai sakė, nuolaida sumuojasi. Tai dabar yra 33%, tai sakė, jeigu dar pasinaudoja mano kodu, tai tada žmonės gauna 43. Okei, sakau. Tai žodžiu. Tai kas dar planuoja pirktis tą knygelę. Tiesiog tokia papildoma informacija. O kas liečia pirkimusius, tai rytoj pasiemu savo trikojį. Turėtų ant dienų ateiti mikrofono mafai, kurie sustabdo vėjo triukšmą. Ir dar turi ateiti papildomas mikrofonas, nes mes kai darėm tą pirmąjį video, pusiau podcastą visi keturiese, tai mes naudojame mikrofoną, kuris įsiskaido į 2 atšakas, kaip ir patogu, bet Renaldas turi jungti, kur gali susijungti 2. Tai tokius 2 mikrofonus sukišim į 1, tai vadinasi bus 4 atšakos, tai galės kiekvienas žmogus prisikabinti mikrofoną. Tai toksai labiau biudžetinis variantas, bet bus kiekvieno žmogaus geras garsas. Kad padaryti tą tokį kiekvieną savaitę po pokalbėlį, kurį mes įkelsim į Patreoną. Bet aišku, čia nais bus aiškiau ir spręsis tas visas reikalas, kai žinosim, kada išskrendam. Tada žinosim, ar gausim tą visą elektroniką, kurios mums reikia, tie visokie mikrofoniukai, ar reikės daryti papildomą siuntimą jau mums nesant Lietuvoje. Nu, bet matysim, dar reikia, kad dar tos
SIM kortelės turi ateiti iš Paryžiaus, iš Baptisto, turi man ateiti dar banko kortelę, ar viskas spės ateiti iki šios savaitės pabaigos. Niekas nežino, bet žodžiu, viskas ekspromptu, bet gal ir gerai, visai įdomu. Tai ačiū ir iki rytojaus, bičiuliai. Čiau.